Man šita komanda tikrai yra daugiau negu tik tai krepšinis, galima tai pavadinti, nes aš po ilgo laiko tarpo grįžau čia, kur yra vis tiek arčiau namų. Krepšinis yra antra religija Lietuvoje. Čia yra tam skiriama labai daug dėmesio. Kadangi aš žaidžiau daug skirtingų komandų ir kitokių skirtingų lygų, tai yra nesunku palyginti. Ir tikrai galiu pasakyti, kad kol kas iš visų komandų, kurios esu žaidęs, čia jaučiuosi geriausiai. 15 numerių lošiu nuo universiteto laikų ir vienas mano mėgstamiausių krepšininkų buvo Vince Carter ir jis lošė 15 numerių. Nu, tada, kai pradėjau ir praktiškai visais metais lošiau 15 numerių, išskyrus kada, kai paimtas būdavo jau numeris. Į kiną nueinu, knygą paskaitau, norisi išeiti į kokius nors kitus kultūrinius renginius, kai išeina proga, būtinai nueinu. Pas tėvus nuvažiuoti aplankyti visada, kai būna laisvą dieną. Tiek pas mano, tiek pas draugės tėvus. Koks buvo tavo ūgis 14 metų? Negaliu pasakyti, tikrai neatsimenu, koks buvo ūgis, bet žinau, kad 14 metų buvo tas laikotarpis, kada daugiausiai paaugo, turbūt kokie 10 cm per metus. Sakai, mėgsti kompiuterius, gal žaidi kompiuterinius žaidimus? Ne, dabar nuo kompiuterinių žaidimų, nežinau, paskutinį kartą kompiuterinį žaidimą. Lošęs labai seniai, iš kokius 5-6 metus. Ar mano manimu tai buvo smulkios detalės, nes, kaip pasakyt, tas rezultatas ir vieta lenteliai ne visai pilnai atspindėjo mūsų galimybės, nes galima sakyti, top 16 nepatekom 6 taškų skirtumų, pritrūko 6 taškų, kad patektume į top 16, nes buvo 2 ar 3 varžybos, kur tik vienu tašku pralošėm. Nu, tiesiog pritrūko vienoje vietoje apsiginti ar pataikyti vieną metimą ir sakau, tiek nedaug trūko, kad net sunku pasakyti, kas buvo pagrindinis dalykas, kodėl mes nepatekom į top 16. Drebinsim arenų sienas, nes mūsų širdy. Kokie šansai laimės prie Spartaką? Gal bandysi imtis lyderio vaidmens? Šansai yra geri. VTB mes tikrai nepasakyčiau, kad lošim blogai. Mūsų žaidimas gerėja paskutiniu metu. Dabar turėjom ilgą laiko tarpą pasiruošti tam ir manau, kad bus įdomios varžybos, būsim išalkę krepšinio. Žalgiris dabar labai gerai atrodo. Mums nepavyko patekti į top 16, bet mes tikrai atiduosim visas jėgas. Kausimės, žinom, kas tai yra per dalykas LKL finalai Lietuvoje. Bet visų pirma reikia dar į tą finalą patekti. Tai daugiausiai iš eilės tritaškių esi pataikęs treniruotės metu? Treniruotės? Atsimenu, praeitais metais prieš varžybas ryte metėm 18. Ateidamas į rytą žadėjai daug dėjimų, galbūt greitose atakose pagaliau pažadus jau ištiesėsi? Kodėl? Buvo praeitais metais top 10 mėnesio visą laiką patekdavo top 10. Šiais metais gal šiek tiek mažiau, bet tiesiog kada gauni progą, tada didi ir tiek. Tai gal galvoji apie LKL dėjimų konkursą žvaigždžių dienos? Ne, aš manau, kad jau dėjimų konkursas jaunesniem dalyviam. O ar norėtum būti išrinktas LKL žvaigždžių dienos startinį penketą? Aišku, norėčiau. O ką apskritai apie šitą šventę galvoji? Gerai, reikia tokių švenčių būtinai. Tai yra, sakau, puošia visą krepšinį Lietuvoje tokią šventę. Kaip jau teisi dėl mėnesį į dėjimų konkursą? Iš pradžių gal nesupratau,
kas įvyko, bet po to, kai pradėjau matyti, kad tą dėjimų konkursą kartoja ir kartoja per televizorių visoje Amerikoje, per kelis kanalus ir žmonės prieidavo ir atpažindavo mane, tada supratau, kad kažką tai nuveikiau, kažką tai didelio. Kokią NBA komandą palaikėjai arba dabar palaikai? Nesu per didelis NBA, kaip pasakyti, neseku per daug tų varžybų ir per daug nesigilinu, bet palaikau Toronto Raptors, nes du draugai žaidžia. Nenorėčiau, nes su šia komanda dar turim tikslų ateity, dar turim planų ir reikia komandai padėti eiti iki galo ir manau, kad būtų neteisingai išvažiuoti dabar. Ar tau psichologiškai lengviau, kai pradedi rungtynę startiniame penkete ar nuo suoliuko? Startiniam pradėti varžybas yra gerai, bet praeitais metais man tekdavo dažniausiai kilti nuo suolo ir sekėsi labai neblogai lošti, taip kad nėra labai didelio skirtumo ar startiniam pradėti, ar nuo suolo kilti. Tiesiog manau, kad svarbiausia yra minutės praleistos aikštelėje. O ką darai, kad psichologiškai nusirmintum prieš lemiamus epizodus? Aš manau, kad svarbiausia yra nepergyventi dėl to, kas dar neįvyko. Tiesiog su metais ateina patirtis ir supranti, kad tai yra sportas, toks yra gyvenimas ir arba pavyks, arba ne. Negali pergyventi dėl to, kas dar neįvyko. Kuris žaidėjas labiausiai linksmina komandą? Gal jisai būtis Stepas. Ar turi kokį nors ritualą prieš varžybas? Nepasakyčiau, kad kažką išskirtinio darau, tiesiog kaip ir visi krepšininkai. Ryte pamėtymas būna, pavalgai tam tikrus pietus, pamiegi ir ateini į salę. Kokia pergalė svarbiausia ir įsimintiniausia atstovaujant Lietuvos rytui? Turbūt su Trevizu, kai lošėm išvykoj praeitais metais, kada buvo tikrai lemiamos rungtynės, kad patekti į kitą etapą. Ir mes pralošinėjom berods 17 taškų ir sugebėjom grįžti ir laimėti. Vienas įsimintiniausių. Anksčiau universitete, kai buvau, man patikdavo hip-hopas, bet greitai atšalau ir grįžęs į Europą pradėjau šokių muziką klausyti. Aš nežinau, mėgstamiausiai. Iš lietuviškų atlikėjau turbūt Sel. Ką pirmiausia pakeistum, jeigu taptum Lietuvos prezidentu? Ką pakeisčiau? Daug dalykų yra Lietuvoje, ką galima keisti, bet net nežinau, ką pakeisčiau. Turbūt yra daug kas vadina Mindė, bet gal turi kitokių pravardžių? Jo, daug kas vadina Mindė. Tik šeima Mindė nevadina. Bet pravardžių Dzūkas turbūt. Tai ką, išrinkau du geriausius klausimus. Vienas jų autorius buvo Haris Augustinas. Klausimas, kad gal turbūt tave daug kas vadina Mindė, tačiau turiu kitokių pravardžių. Tai pagaliau prisipažinau, kad mano dažniausiai mane vadina Dzūkų komanda. Ir kitas klausimas buvo, ką pirmiausia pakeistume, jei taptum Lietuvos prezidentu. Tai į šitą klausimą atsakymo neturėjau, bet jis sukėlė tikrai daug minčių galvoje ir Lietuvoje, manau, yra daug dalykų, kuriuos reiktų pakeisti. Netgi klausimas su krepšiniu nesusijęs. Tai jo autorius yra Domantas Mikelevičius. Kviečiame rytoj visus ateiti į varžybas prieš Spartaką. Labai lauksime jūsų dalyvavimo ir palaikymą.